Sveiki visi žiūrintys naudoto automobilio apžvalgą. Mano vardas Gintenis, o jūs esate AutoPlus YouTube kanale. Kaip visuomet, pradžioje priminsiu svarbiausią dalyką, tai subscribinkit mūsų kanalą ir spauskite varpelį esantį šalia, jeigu norite žinot, kada išeina mūsų kiekvienas video. Tai, apie ką pasakoju šiandien, vadinasi Renault Espace. Ir tai jau penktoji šio automobilio karta. Pirmoji karta atsirado dar 1984-aisiais ir tai buvo kampuotas, plasmasinis ir daug problemų turintis minivenas. Nu, o dabar po beveik 40 metų gamybos automobilis atrodo štai taip. Tokių penktos kartos Renault Espace variklių pasirinkimas nėra didelis. Yra vos 4 varikliai – 2 benzininiai, 2 dizeliniai. Benzininiai gali būti 1,6 arba 1,8 litro darbinio tūrio, o galingesnis galėtų turėti 222 arklio galias. Na, o dizelinių pasirinkimas yra abu varikliai 1,6 litro, o galingesnis būtų su 158 arklio galiomis. Na, o dabar trumpa istorija. Kaip minėjau, pirmasis Renault Espace atsirado 84 metais. Jis buvo gaminamas keletą metų, kol atsirado antroji karta, labai panaši, truputį apvalesnė. Tada atsirado trečioji, paskui ketvirtoji karta, kuri truputėlį pasikeitė, bet ir tai buvo labai panaši. Ir tada atsirado penktoji karta, kuri pasikeitusi kaip diena ir naktis ir nuo praeitų skiriasi kaip Dennis DeVito nuo Arnoldo Schwarzeneggerio. Todėl apie visą kėbulą detaliai nepasakosiu, tiesiog atkreipsiu dėmesį į keletą įdomiausių detalių. Visų pirma, padidėjo Renault ženkliukas, jei ne 2, tai kokius 3 ar 4 kartus. Toliau, po ženkliukų turim užrašą inicialę, kas reiškia, kad automobilio komplektacija labai gausi ir tai yra jos pavadinimas. Jeigu mėgstat pasirodyti prieš kaimynus, tai gali būti labai naudinga jums. Nu, o šonuose dar turim ir full LED žibintus, kurie turi LED juostą štai čia ir apskritai yra labai protingi ir labai gerai šviečia naktį. Šone turim neįprastai didelius minivenui 19 solių ratus, chromo apdailas štai čia apačioje ir aplink visus langus, kurie užsibaigia štai šioje vietoje labai įdomi, tamsintus langus ir stipriai aerodinamiškesnį kėbulą nei praeitos kartos. Gale turim taip pat LED žibintus, jie padidėjo, tapo žymiai išraiškingesni ir šiek tiek išsiplėtė štai čia ant sparno. Toliau, kaip įprasta, turim modelio pavadinimą milžiniškom raidėm, nei vieno išlindusio duslintuvo, kas yra labai gerai, ir aišku, Espace modeliui įprastas nukirstas galas. Nu, prieš įlipdamas apžvelgti saloną, noriu dar jums parodyti vieną įdomią funkciją. Aš prieinu prie automobilio, raktelis kišeniai, o jis tiesiog atsirakina. Labai patogu. Jeigu kažkur pastatau, išlipu ir nueinu, automobilis tiesiog pats vėl užsirakina. Šiame automobilyje turime vieną iš top pačių geriausių komplektacijų, kokią galėtume turėti Renault Espace, tai bus įdomu apsižvalgyti čia, tai pradėkime nuo sėdynių. Jos yra odinės, į odą tokią būtent aš žiūriu šiek tiek kritiškai, tačiau rinktis kiekvienam. Iš esmės sėdynės yra minkštos, patogios, prilaikančios iš šonų, tai posūkį tikrai neišslysit ir panašu, kad tikrai paruoštos ilgom ir patogiom kelionėm. Be kitoko, jos dar yra valdomas ir elektra. Vairas, žinoma, multifunkcinis, o jo pagalba galima valdyti visus įprastus dalykus. Tai yra multimedija, muzika, telefoną, borto kompiuterį, autopilotą ir taip toliau. Borto kompiuteris, tai turiu omeny šitą ekraną. Kuo jis įdomus, tai jis atrodo pakankamai moderniai, apvalus ratas yra vietoj tachometro, o keičiant važiavimo režimą keičiasi ne tik vairuotojo ekrano, bet ir visame salone apšvietimo esančios spalvos, sukuriančios tam tikrą atmosferą arba komfortinio važiavimo, arba sportinio, arba eko važiavimo. Na, o pats vairas iš tikrųjų gražiai apsiūtas ir šonai labai malonus lietimui. Multimedija pasukta vertikaliai. Iš ties solidaus dydžio, tai viską matysit aiškiai. Man labai patinka tai, kaip jis sujungta šitą chromo juostą kartu su viduryje esančia konsole. Čia nesitikėjau, tačiau Renault multimedija iš ties veikia pakankamai greit, tam tikrų lago momentų gali pasitaikyti, bet iš esmės viskas yra iš ties tvarkoje, spalvos geros, o visus reikalingus rodmenis pasieksite tikrai nesudėtingai. Pabandykime pasinaudoti navigaciją.
įsijungiam žemėlapius ir pažiūrėkim veikimo greitį. Didinasi pakankamai greit, artinasi taip pat ir didelio lago tikrai nėra. O multimediją taip pat galite valdyti dvejopai. Galite valdyti lietimų jautrių ekranų su pirštu, tačiau jeigu vairuojate, galbūt patogiau bus naudoti štai šiuo ratuku ir keletų mygtukų esančių aplink. Taip pat multimedijoje galite rasti dar vieną įdomią funkciją, kuri yra sėdynės masažas. Einam į automobilis, sėdynės ir įsijungiam, kad mums masažuotų nugarą. Po multimediją minimalistiškai atrodantis klimato kontrolės valdymas labai paprasta, temperatūra reguliuojasi štai čia, visi rodmenys atsiranda multimedijos ekrane ir galite pasirinkti tiek pūtimo tempą, tiek į kurią pusę turi pūst. Toliau, sėdynių šildymas, važiavimo režimo pasirinkimas, start-stop funkcijos išjungimas, automatinio parkavimo mygtukas ir keistoka bėgių mėtymo rankena. Jeigu norim jungti draivą, turim pastumti į kairę ir atgal. Jeigu norim įsijungti atbulinį, stumim į kairę ir į priekį. O parkingo mygtukas yra štai čia, kairėje pusėje. Nu, o jeigu dar neįrodžiau, kad šitame automobilyje yra super gera komplektacija, papildomai dar turim ir milžinišką atsidarantį stoglangį. Dabar apžvelkim dar ir dėtuves. Tai po vieną turim durise, vidutinio dydžio nėra labai didelės, bet 0,5 buteliukas tilptų. Toliau turim mažytę dėtuvėlę štai čia kairėje vairo pusėje, bet čia tilptų galbūt maža piniginė, bet telefonas tikrai netilptų. Apačioje turim du puodelių laikiklius, dėtuvė telefonui ir 12 voltų jungti. Štai čia viršuje turim atsidarančią dėtuvėlę, nedidelę, tikėtina, kad čia dėsit savo automobilio raktą, dvi USB jungtis, AUX jungtis ir atminties kortelės vieta, porankis, pakankamai didelis, iki alkūnės galiu ranką sugrūsti, čia plaktukas, kuriuo galėsite išdaužti stiklą, jeigu nebegalėsite išeiti pro duris, ir bardakėlį, kuris atsidaro elektroniškai ir labiau panašus į tiesiog milžinišką stalčių. Gale, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs, priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai iš tiesų nugarą nuo galvos iki lubų lieka maždaug apie 1 cm, tačiau lieka, reiškia, vietos užtenka, lygiai taip panašiai ir čia. Jeigu esate šiek tiek didesnis, galima sėdynę pasislinkti atgal arba į priekį, jeigu mažesnis, galima šiek tiek atsilenkti atlošą ir labiau įsipatoginti kelionį. Toliau, per vidurį turim dar vieną dėtuvę. Turime 12 voltų jungti, turime 2 USB ir 1 AUX jungti ir galime reguliuoti savo temperatūrą gale atskirai. Ant kiekvienos sėdynės po kišenėlę susidėti daiktam ir paskandinti savo telefoną. Turime 3 vienodas sėdynės, tad sėdėti čia bus išties patogu, nesvarbu, kurioje vietoj sėdėsit. Keistoj labai vietoj turim pagalbinį rato pakeitimo komplektą. Na, o šonuose dar du labai malonus dalykai. Langas atsidaro beveik iki pat galo ir dar turim užuolaidėlę užsidengti nuo saulės. Na, o bagažinė 680 litrų talpos. Tai yra su nulenkta paskutinė sėdynių eilė arba kaip čia, jos tiesiog neturint komplektaciją. Toliau, turim kabliukų sunkiem kroviniam tvirtinimui. Turim tvirtinimui dar čia štokią kaip lyg ir medžiaginį kabliuką, tačiau prie jo kažką sunkaus pritvirtinus, važiuojant į posūkį, gali nutikti tiesiog va taip ir jūsų krovinys nuskris. Tačiau iš esmės bagažinė labai praktiška, dugnas padarytas patogiai, jis yra dvigubas, labai daug vietos apačioje, galite pasikabinti štai taip ir viską krauti. Apačioje dar yra ir vėdinimas, tai jeigu norit, kad vanduo ar kažkas panašaus kelionėje liktų vėsus, galite pasidėti čia ir tikrai taip ir bus. Toliau, kairėje pusėje turimo 12 voltų jungti, dešinėje pusėje turim kabliukų pirkinių maišeliams. Na, o jeigu norim nulenkti sėdynės, dar turim ir įdomius mygtukus štai čia, kuri yra kiekvienai sėdyniai atskiras mygtukas, arba galim nulenkti visas sėdynės iš karto. Šiuo atveju pabandykim nulenkti vieną, nusilenkę štai taip, dabar sėdynę greit gražinam ir pabandom nulenkti visas. Spaudžiam All. Labai gražiai visos iš eilės nusilenkia ir dugnas tampa visiškai lygus. O viršuje dar labai pravartus dalykas man, kaip šuns savininkui, tai yra grotos, kurios uždengia saloną nuo bagažinės ir šuo tiesiog nieko negali padaryti sėdynėm. Kaip visuomet, dar pasidomėjome šiek tiek ir kokios dažniausiai pasitaikančios problemos lanko šį Renault Espace. Viena iš dažniausiai pasitaikančių problemų – pečiuko gedimas.
Tačiau tokių automobilių savininkai, kurie rašė apie šiuos gedimus, taip pat rašė, kad ši problema dažniausiai susitvarko greit ir sutvarkymas kainuoja nebrangiai. Nekalbant apie pečiuką, taip pat keli savininkai rašė ir apie skirtingas pasitaikančias elektros problemas, kurių dabar nevardinsiu, tačiau kadangi tai Renault, tokios problemos šiem automobiliam dažniausiai būna tiesiog įprastos. Dar viena dažnai įvardinama problema – tepalo prasisunkimas karterio pačioje. Tačiau dažniausiai ši problema susitvarko pakeitus tiesiog tarpinį. Ir žinoma, dar viena dažnai pasitaikanti problema dizeliniuose, būtent Renault Espace, ta pati kaip ir pasitaiko didžiojoje dalyje apynaujų dizelinių automobilių. Tai žinoma, užsikemšantis kietųjų dalelių filtras. Apie valdymą pradėsiu nuo komforto. Tai kaip ir visi didieji Renault gamintojo modeliai, taip ir šis važiuoja ypatingai komfortiškai. Važiuoklė labai minkšta ir visus kelio nelygumus tiesiog sugeria. O jausmas, kurį jaučiu, yra panašesnis ne į važiavimo, o į plaukimo. Kita vertus, valdymo savybės išties nėra tokios geros ir automobilis sukiojant saugiau šonus tiesiog linguoja ir, na, banguoja truputėlį. Ir dar kas man užkliuvo, tai mažame plote susisukti bus labai sudėtinga, nes ratų susisukimo kampas nėra didelis ir teks keletą kartų daugiau pasisukioti. Tai greit su tokiu modeliu siūlau nelėkti. Kalbant apie greičių dėžę, pakėlus greitį bėgiai jungiasi labai švelniai ir pačio jungimo nesijaučia, tai čia viskas yra tvarkoj, kad bėgiai įsimeta keistai jau parodžiau. Na, o dar vienas toks šiek tiek keistokas dalykas įvyksta startuojant. Starto momentu, kai paduodam gazo, visų pirma sukyla apsukos ir po nepilnos sekundės pradeda judėti automobilis. Tai šiek tiek neįprasta, bet bėgant laikui turbūt įprastumėt ir to tiesiog nebejaustumėt. Na, o matomumas yra turbūt vienas geriausių, kiek aš esu sutikęs apskritai automobiliuose. Šoniai langai dideli, priekinis tiesiog milžiniškas. Štai čia dar yra ir maži langeliai, kurie padeda geram matomumui. Galiniai statramščiai nėra platus, tai nematomumo zona nesusidaro. Tai dedu absoliučiai pliusą ir labai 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 didelį. Šiuo metu vairuoju 1,6 litro darbinio tūrio benziną. Tai kadangi tai šeiminis automobilis, tai traukos tikrai užtenka, jinai nėra įspūdinga, bet gazuojas tikrai sočiai ir nuo sankryžos sustartuot greitai galima. Tačiau šiam benzininiam varikliui sąnaudos yra tikrai nemažos. Priklausomai nuo to, skubėsit, neskubėsit ir kokio sunkumo jūsų dešinė koja, sąnaudos tikėtina, kad mieste svyruos nuo 9 iki 11 litrų, na, o užmesti gal nukris iki 8 arba 7, jeigu važiuosit labai ramiai, turiuomenį apie 90 km per valandą. Renault Espace nėra labai populiarus automobilis. Ir nenuostabu. Vis didesnė rinkos dalį tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje užkariauja SUV, padidinto pravažumo automobilį. Tačiau jeigu madų nesivaikot ir norit praktiško automobilio su labai daug vietos ir daug komforto, Espace išbandyti tiesiog yra būtina. Dėkuoju, kad žiūrėjot ir šiandien atsisveikinu. Iki pasimatymo kitose apžvalgose.